Turbūt viena iš pagrindinių savybių sugebėti mokytis, be sustojimo sugebėti mokytis vienas, antras sugebėti keistis ir prisitaikyti prie nežmoniškais tempais besikeičiančios aplinkos. Čia yra svarbiausi dalykai. Reikia būtinai būti aktyviems. Ir aktyviems su tokia drąsa ir sugebėjimu atskleisti save, parodyti, koks esi, nebijoti. Kaip minėjau, atidarėme, kad jeigu žmogus užsiėmęs, tai jūs už rankovės paimkit ir sakykit, aš studentas, aš jūsų ateitis ir prašau su manim kalbėti ir visi kalbės.